Radio laidų vedėjo, dailininko ir intelektualo Vaidoto Žuko pavardę dabar žino net tie, kurie neskaito laikraščių ir nesiklauso radio. Savo radio laidoje žurnalistas paskelbė turys informacijos, kad ES komisarė Dalia Grybauskaitė yra netradicinės seksualinės orientacijos žmogus. Vaidotas Žukas tvirtina, kad pasinaudoja teisę apie tai pasakyti viešai, nes pareigūnai yra viešas asmo, užimantis labai aukštas pareigas ir visuomenė turi teisę žinoti. Dalia Grybauskaitė tokiu žurnalistu elgesį vadino nepadoriu, o jo žodžius prasimanimu. Dėl šios kompiutiškos laidos tiesiogiai mane suinteresuotas asmo, tai yra Europos komisijos narė Dalia Grybauskaitė, nesikreipė. Tačiau aš kreipiuosi paaiškinimo į Lietuvos radio televizijos tarybą dėl šios laidos. Nes man kilo klausimas, ar šitoje laidoje vis dėlto neprasimintas už žurnalistinę etiką ir štai kokiu požiūriu. Pirmiausia, visuomenės informavimo įstatymo ir žurnalistinės etikos požiūrių viešo asmens privatumo ribos yra žymiai platesnės. Politikas einantis į politiką, valstybės valdininkas, valstybės tarnautojas, viešas asmuo, jis turi būti pasirengęs kritikai, tai kritikai pakantus. Kritika turėtų būti motivuota, ji turėtų būti pagrįsta realiais faktais, ne gandais, ne prasimanimais, ne spėlionimais, o realiais faktais. Ta jau užuomina, ji buvo neatsargi, ji nebuvo motivuota. Ji nebuvo pakankamai motivuota. Sutikęs ateiti į laidą ir papasakoti apie skandalą, kuris sujudino visuomenę, Vaidotas Žukas netikėtai apsisprendė nebeiti į viešą diskusiją. Ar Dalia Grybauskaitė iš tiesų nusipelnė viešojo asmeninio gyvenimo aptarimo? Iš Vaidoto Žuko šių argumentų neišgirsime. Yra tam tikrų tokių dalykų, kurių aš nenoriu garsiai sakyti. Ir tiesiog visiškai tai, ką aš norėjau, aš tą pasakau. Aš neatsisakau savo žodžių visiškai, bet man reikia dabar patylėti.